Gynyba turbūt tenkino visas rungtynes, kažkiek trūko laisvumo polime, kai pradėjom šiek tiek laisviau ir pratingiau atakuot, ir tada susikrovėm didesnį pranašumą, tada atsirišo rankos ir pasiekėm pergalę, parotavom žaidėjus ir, kaip sakant, tašką po tašką važiuojam toliau. Apie šitas rungtynės turbūt daug aišku yra, bet vat, niekad nesu jūsų klausęs, visai įdomu. Turit tris jaunuolius, Lelevičių, Kryvą ir Kublicką. Šiandien du iš jų mes matėme aikštelį. Kuri šiandien dienai būtų favoritas, greičiausiai dedantis žingsnius Žalgirio vyrų komandai? Visi, nenoriu skirti ne vieno. Visi skirtingų pozicijų, be abejo. Motiejus. Tikimės iš jo irgi tokį vienaragį padaryti, tiek aukštas, turi gerus duomenis, taip kad, bet visi, kadangi yra su mumis, tai manau, kad ne kiekvienas jaunuolis čia patenka, vadinasi, visi turi šansus ateity. Matėm, atvyko jau ir Zia Tayloras, ir Akilė Polonara. Dabar pagrindinis planas turbūt, kuo greičiau įvesti jos į komandą, visų pirma, tada jau į žaidimą. Na, taip. Kaip sakant, situacija keičiasi ir labai greitai. Ir klubas tikrai komplimentai ir administracijai, kurie greit sureagavo. Ir kadangi buvo kažkoks įdirbis padarytas, buvo ir pirma, ir antra opcijos iškart. Ir operatyviai, atsiprašau, du žaidėjus jau turim čia šiai dienai. Taip kad nuo rytojaus jie prisijungia jau prie mūsų. Treniruočiu ir po truputį bandysim juos įtraukti. Vat labai įdomu apie naujokus. Sakot, buvo kelios opcijos. Kaip iš tikrųjų, jūs treneriai tikrai atsigerkite, aš paformuluosiu klausimą ilgiau. Kaip atrodė visa ta naktis po Kynano Evanso? Nes Paulius Motiejūnas, aš kalbėsiu toliau, jūs pilkit ir gerkit. Paulius Motiejūnas kalbėjo apie tai, kad bemiegė tai buvo naktis, kad buvo labai sudėtinga situacija. Kaip jūsų ta naktis atrodė? Kiek buvo tų variantų? Kiek sumaišties galvoj galų gale? Nes čia dalykai, kurių mes nematėm. Na, toks liūdna pergalė buvo. Laimėjom, liktai gerai, su lyderiais lietuviais užsivedė kaip ir prieš topinę komandą, bet netekom savo lyderio, savo komandos veido šį sezoną. Taip kad, na, kai sužinojom, kad tai jau yra Achilo operacija, tai kalba pradėjo eiti apie pamainą, na ir kaip žinote, Eurolygos langas greit užsiveria, tai visų pirma reikėjo apsispręsti dėl Eurolygos žaidėjų, reikėjo greit priimti sprendimą, turėjom nemažą kiekį kandidatų, bet nusprendėm imti motivuotą, patikimą fizišką žaidėją ir tikim, kad jis pas mus atsiskleis, kai kalba eina apie Taylorą ir nežinau, ar įmanoma Kynaną pakeisti tokią kokybę, kokia jis buvo. Bet jau pagal fiziškumą, pagal gynybą turėtume per daug nenukentėti, o puolime turėsim tiek naujokai, tiek kiti turės tą vaidmenį pasidalinti ir surasti naujų kelių. Na, o Polonaro jau buvo kažkiek su juo ir anksčiau kalbėta, kadangi mūsų reikalai su teisėjai negerėjo, taip kad tada ir jisai atėjo ir džiaugiamės. O tarsi ryškiausia pavardė Šabazas Neipiras, jisai buvo tarp jūsų sąrašo, buvo realu tokį žmogų pasikviesti? Buvo, išsigandom, kad ir pernai sezoną nepilnas sportavęs, ir šiemet nesportavęs, taip kad popierius atrodo gražiai, bet, kaip sakant, geriau pasirinkom žvirblį rankoj negu briedį lankoj. O tą sąrašą turbūt iš, kaip čia pasakyti, naujai sudarinėjot gynėjų, kurių ieškot. Jūs neplanavo tokios situacijos, ar buvo tas sąrašas, tas listas, iš ko jūs rinksitės? Čia buvo improvizacija absoliuti? Isaiah Taylor buvo mūsų sąraše netgi vasarą, kai mes, jis nebuvo pirmoje vietoje, bet buvo jau arti viršūnės, taip kad tai kažkiek irgi palengvino mūsų paieškas. Mes iškojom tokio kombinio, kuris gali žaisti per abi pozicijos, tai jisai buvo jau mūsų radare. Taip kad tai kažkiek irgi palengvino tas, kad mes buvom padarę nemažus namų darbus ir mūsų ofisas padirbėjo ties to. Kada galima tikėtis naujokų debiuto? Na, teoriškai jau antradienio rungtynėse. Nepulsim, nemesim, kaip sakant, į gaistrą jų.
kažkiek įvedinėsim, komanda žaidžia ir turi savo ritmą, bet be abejo, po kažkiek naujokus įvedinėsim, jie tikiuos, kad na, rytoj praeis medicininę patikrą ir tikiuos, kad viskas bus gerai ir kad važiuos su mumis ir padės net pirmos rungtynės. Rungtynės, aišku, žaidėm prieš Eurolygos komandą, lyg ir pirmą pusę turėjom kažkokią savotišką kontrolę. Pradžia trečio ketvirčio nebuvo gera, bet vis tiek sugebėjom dar kažkiek tais prisivyti ir atrodė. Aišku, tai būtent vis dėlto negali žaisti su visą laiką su 7-8 žaidėjais, pasidėjo keitimai po keitimuose. Gavosi, kad praradom kelis kamuolius ir vėl grįžom į tą patį, ką mes turėjom pradžioje sezono, kai pradinėjom kamuolius, bėga, deda ir blogiausiai iš to viso vėl lygiai tą patį situaciją, kad mes nuleidom rankas ir nekovojom iki galo. Didžiausia problema turbūt šį vakarą tas prastas pataikymas į žaidimo. Kiek čia buvo Žalgirio gynybos nuopelnai? Tai reikia pripažinti, kad Žalgiris po pernai metų pasikeitimų jie nuėjo, kaip ir minėjau, kažkada tai į kitą pusę ir jie tikrai susistiprino fiziškumą ir jų gynyba yra tikrai visą laiką gera. Tiek Eurolygoje, tiek LKL. Nėra lengva su jais kovoti prieš to agresyvumo. Tikrai dalis metimų nebuvo lengvi, aišku, buvo ir lengvų metimų, kurių neįmetėm, bet iš tikrųjų reikia pripažinti, kad jų ta agresyvi gynyba išmušė mus iš žaidimo ir mūsų puolimas tikrai buvo labai blogas šiandien. Bet iš tikrųjų, kaip būtent lyderis, tiek Gailių, tiek Vailį, tiek Girdžiūną, kuris iš vis be taško liko, Žalgiris išėmė iš žaidimo. Čia tiek daug Žalgiris sprendžia realiai, kiek sužais jūsų lyderiai? Turi tam žmonės ir net nebijoju, kad turi personalą, kuris analizuoja ir faktas, kad yra, matosi, kur yra rizikos, kurių žaidėjų negalima rizikuoti ir tikrai lyderiams nėra lengva žaisti. Tai čia faktas. Tai reikia pripažinti, kad Žalgiris tikrai gerai besiginanti komanda yra šiemet. Širinaldo Malmanio paklausiau po dviejų kelnių, sakau, gal Šmitas įkvėpė, sakau, taip tave gerai žaisti, nes tikrai labai gerai atrodė pirmoji pusė, geriausia turbūt pirmą pusę sužaidė šį sezoną. Kiek potencialo iš tikrųjų turi Rinaldas Malmanis žaisti geresnį krepšinį, negu mes matom šį sezoną? Tiek, kiek susitvarkys su savo galva, čia turbūt taip yra, nes aš taip to potencialo pasimatau žymiai daugiau, kai tu matai ir treniruotės. Tai paprasčiausiai žmogui gal nėra taip paprasta po tiek metų sugrįžti, nes daug dalykų jis turi neblogų, jis turi ir kūną, ir juda gerai, ir supratimą krepšinio turi neblogą, ir šiaip toks pakankamai kovotojas yra kažkiek su metimu. Net tai nemanau, kad net tai, kiek yra problema su pačiu metimu, kiek su psichologija, nes per treniruotės irgi yra ir visai kitas pataikymas, kiek žiūri. Tai va, tai kol kas, tai nežinau, kiek jis tvarkys su galva, kiek su savo galva sutvarkys, tiek jis toli yra, tai čia turbūt toks ir būtų atsakymas.